Sveiki, esame Tauragės rajone, ūkininko laukuose. Šiame lauke yra pasėtas dvi rapsų veislės, žeminio rapsų veislės, tai DK Expiro ir DK Excited. Iš viso laukas yra 130 hektarų dydžio. Ūkininkas naudoja mūsų sėklas ir veislės jau 4 metus, su juom ir dirbame 4 metus, tai dabar sėjos momentas yra toks, kad buvo sėta su žemėje dirbta su top-down noraginiu skutiku, plus pridėta tikslių smulkių sėklų barstyklė ir su ja išbarstytas padrikai rapsas. Sieta yra vienas sėjos vienetas ant 4 hektarų, kas gautus apie 35 augalai į kvadratinį metrą. Kaip matome, tikrai pasėlis yra gerai peržemojęs. Dabar pavasariniai darbai, kurie buvo atlikti, tai buvo išbarstytos trašos 37, trašą amonio sulfatas ir šiuo metu yra laistoma su kasu 120 litrų. Hume ekstraktas 4 litrai, plus pridedama amonio tiosulfatas ir amonio polifosfatas po 25 kg. Laukas atrodo gerai, kvadratiniam metrė augalų tikrai yra užtektinai, ūkininkas naudoja hume ekstraktą jau 4 metus, pirmais metais buvo padarytas bandymas kviečiuose, buvom nusipurškę hume ekstraktą 3 litrus ir atvažiavom po panašiai 2 savaičių ir pasižiūrėjom, kaip kuom skiriasi, kur buvo purkšta, kur buvo tik su kasu, kur buvo kasa su hume ekstraktu. Tai pats ūkininkas pamatė skirtumą šaknų veikloj ir šaknų dydyje ir po to jau pastoviai kiekvienais metais naudoja mūsų huminės fulvinės rūgštis. Bandome išsirauti, matom, kad tikrai yra šaknų sistema. Išsirauname augalą, išsirovėm du. Tai matom, kaip atrodo šaknis. Tikrai šaknų sistema dirba ir va, pavyko netgi išsirauti kartu su slieku. Tai va, visos huminės fulvinės rūgštis tą savo darbą daro dėl to, kad ir žemėje matome yra mūsų padėjėjų. Taigi matome augalą, ilga šaknis ir jau matome, sakykime, DK Expiro, jau vegetacija prasidėjus senokai ir augalas pakėlęs jau kiek aukštai žiedyną. Taigi visos trašos ir huminės fulvinės rūgštis yra atiduodamas kaip tik tai laiku. Matom daug šoninių naujų atšakų. Taigi tikimės ir toliau su ūkininku bendradarbiauti. Sekantis darbai bus boras ir kiti mikroelementai, plus purškimas nuo kenkėjų. Dieną parinkom tokią šiltą ir laukai pradžiuvę, galim pasivaikščioti. Lauką vadinam Kazachstanu, kadangi lauko dydis apie 130 hektarų. Kazachstane didžiausi laukai. Taip jau būdavo, aš jau ir ne pas vieną ūkininką. Jeigu didelis lauks, tai Kazachstans, nes nu. Tai dabar aš žiūriu. Aš sutrau vietoj žiūrovano telefoną naudoju.